sporto naujienas sekite 15min.lt. VTB vieningoje krepšinio lygoje Talino Kalvo laukia pats rimčiausias egzaminas. Estai namuose priims puikią sportinę formą demonstruojančius grupės lyderius Kazanės Unix krepšininkus. Pastarieji išvykoje rungtyniauja puikiai, sutriuškinę ir Vilniaus Lietuvos rytą, ir Krasnodaro Lokomotiv Kubane. Ar išlaikys Estai egzaminą, pamatysime lapkričio 24 dieną, sekmadienį, 16:55 tiesiogiai, tik per Sport 1.